Labas rytas. Laukia turim ankstyvai pavasarį, 0 laipsnių. Po pietų žada lietų, todėl šiandien jokių pasivažinėjimų. Yra suplanuotas kažkoks tai aptarnavimas šitam motociklui. Kas nežino, tai yra Honda 250L 13 metų. Pirmos laidos, čia bus mano žmonos mokomasis motociklas, su kuriuo jinai darys pirmus žingsnius, mokinsis ant vienkės važinėti ir panašiai. Tai vat, šis motociklas buvo naudojamas vien tik tai begeliai. Šitą mes žinojom pirkdami ir, kaip sakant, pasižiūrėjęs bendrą būklę, matėsi, kad vien tik bekelė važinėjo. Tai vat, oro filtras. Panašu, kad jis niekada nebuvo net išiminėtas, nei žiūrėtas, nei pūstas, nei nieko. Todėl šiandien mes išimsim oro filtrą. Beje, naujas yra užsakytas, pažiūrėsim, kas ten dedasi. Ir dar turiu įtarimą, kad kuro siurblio filtras yra užsikišęs. Todėl mes irgi nuimsim šiandien baką ir pažiūrėsim, kaip ten ardusi. Ir kaip galima tą kuro filtrą ar naują užsakyti, ar gal seną perpust galima, ir kokiais pavidalo, aš net nežiūrėjau internete, kaip ten. Tai vat, tai lėkiam į garažą. Nu kągi, jau garaže, primečiau daug maž kokio įrankio reikės. Taip, atkeliavo filtras oro, parodysiu, kokias būklės buvo senas filtras. Taip, du bakeliai benzinui nupilt, kad nuimti kuro siurblį. Taip, nu ir toj parodysiu, kokias būklės buvo filtras. Nu kągi, pradedam operaciją. Taip, pirmiau mums reikia nuimti sėdynę. Op. Op. Taip, manau, kad reikia ir plastmasės būsto visas nuimti. Tai va, tai sakau, filtras buvau pasižiūrėjęs. Klaikiai atrodo filtras. Kas man patinka, kad šitas filtras dar turi tinkliuką grubaus valymo. Dėl to gal šiek tiek jisai ir brangesnis. Taip, kita plastmasė. Op, yra. Reikia ir priekį nuimti, aš manau. Vis tiek reikės. Ar filtriuką? Gal filtriuką pakeisim. Žmona jau nekantrauja važiuoti. Tik kol kas orai neleidžia. Šiandien iš vis tokie orai nepastovus. Kaip ir planuota buvo. Laukia gal užsiimt šito aptarnavimo. Bet žiūriu, tai sniegas. Tai vėl saulė, tai vėl sniegas. Taip, pasinaudosim garažu. Taip. O šitas tai gali nukristi. Beje, perdažiau duslintuvą. Atrodo kaip naujas. Dažai 800. Temperatūros. Labai gražiai pasidengia. Ir duslintuvas atrodo kaip naujas. Dabar pastatėm originalų duslintuvą. Prieš tai stovėjo Yoshimura, nubaisi garsus. Nors ir to su tuo DB killeriu. Bet pastatėm originalą ir žinokit, visai dar ir smagiai jisai burzgia tas originalas. O jo šimūra ta, gal irgi bandysiu pertežyti, vėliau vis tiek, jaučiu, kad vėliau vis tiek pastatysim. Štai jisai gražuolis. Opa. Kas nors matė tokį filtrą kada nors? Nu jo. Baisu, baisu. Aišku, šeimininkas įspėjo, kad jisai važinėjo vien tik tai bekelę. Ir pagal motociklo būklę matosi, kad nu, pabražytas ten per krūmus kokius lekia. Nu jo. Aišku, čia toks palyginimas, bet kodėlgi ne? Tai vat. Gerai, įstatysim naują filtrą, pažiūrim viskas. Atitinka. Taip,
yra šitas, gerai. O šitą dalyką dar galima būtų, šiaip tai gerai būtų ir sutepti. Sutepti su filtro šitų tepalų, kur eina paraloniniam. Jo, reikia, tada jisai geriau priglūs ir prilips. Gerai, einu tepalą. Air filter oil. Ką, biškį papurkšim. Nemanau, kad pamaišys. Šiaip šitas paralonas, tai vis tiek kažkiek tai dulkių gal praleis. O kažkiek tai užlaikys. Aišku, instrukcijos aš neskaičiau. Bet jeigu bendrai pagalvojus, tai šiaip nepamaišys. Gerai prisiklijos. Bus biškis sandariau, aišku. Gerai. Taip, nereikalinga reiktų nuvalyti. Taip, nereikalinga nuvalom. Jis labai lipnus. Nu va, nereikalingas nuvalytas. Taip, dar biškį vidų pavalysim. Šiai vidus palyginus tai gan švarus. Gan švarus. Arba buvo kada nors valytas. Nu ką, bandom statyt gražuolį šitą. Nu ir nejaučiu. Gerai stačiau, ne gerai. O, yra. Taip, viskas įlindo. Viskas normaliai čia. Taip, filtras pakeistas. Uždėsime dangtelį toj. Ne, nu, sutikit su nuo filtru, tai būtų jau nepagarba savo važinėt, tiesą pasakius. Negalima taip elgti su motociklu. O to labiau žmonos motociklu, taip? Tai kaip ir minėjau, čia bus žmonos mokamasis motociklas. Mano manimu, jisai yra idealus mergaitėm. 250, ne per stipriai traukia, ne per silpnai, tiesą pasakius, galima startuot kartu su mašinom. Aišku, tarp mašinų važinėt planų nėra pas mus. Orientuosimės tik tai žvirkelius miškus. Patinka mums abiems keliauti miškais ir gali būti ir tolėliau miškais keliauti, per mažus kaimelius, savotiška romantika. Nu va, filtras pakeistas. Nu ką, tuoj ardysim plasmasės tada. Ir žiūrėsim, kaip kuro baką nuimti, nupil degalus. Ir kaip išimti šitą siurblį su to grubaus valymo filtru. Pažiūrėsim, kokios jisai bus būklės. Nu ką, laikas nuimti nereikalingas plasmasės. Jeigu kas nors norės
detalesnę motociklo apžvalgą. Tai aišku, greitų laikų negalėsiu padaryti, kol kad dar pats nesu pilnai susipažinęs su jo. Bet manau, kad esant reikalui, informacijos galėsiu surinkti ir pasakyti savo nuomonę, aišku, personalią nuomonę. Gerai, dedam prie kitų plasmasių. Nu ką, reikia patyrinėti baką. Taip, čia varžtas. Aha, kodėl toks sunkus bakas? Reikia gi benziną nupilti. Yra. Kaip visada. Ateini čia. Ateini čia. Ir. Čia kliu stovėjo. Surinkimas jums bus neįdomus, greitai surinksiu ir eisim prie užvedimo iš kart. Taigi aš jums pasakysiu, įvyko stebuklas. Nustojo cipsėti kūro pompą, pakeičiau oro filtrą, nežinau, ar tai susiję ar nesusiję, bet jinai nustojo cipsėti. Tai gerai, čia buvo Honda CRF 250L. Darysim kažkokias panašias serijas, pažiūrėsim, kaip seksis žmonai važinėt ant jo. Prenumeruokite, laikinkite, jeigu jums nepatinka, nieko nedarykite, tiesiog praleiskite šitą video. Tai iki pasimatymo.